šiandien minima saugaus eismo diena. Tai šiai datai paminėti visoje Lietuvoje vykdomas eismo saugumo priemonės, priminama vairuotojams apie saugų elgesį kelyje. Lietuvos automobilių kelių direkcija labai didelį dėmesį skiria būtent šitai švietėjiškai veiklai. Tai kaip minėjau, visoje Lietuvoje visos 11 valstybės įmonių vykdo šią akciją kartu su partneriais policijos departamento. Šitoj vietoj tai mes dirbame su ilgalaikiais partneriais Radviliškio policijos komisariatu. Žiūrint į statistiką, tai vat paskutiniai 3 mėnesiai, jeigu mes pernai per 3 mėnesius turėjom 30 skaitinių eismo įvykių, šiai dienai turime 13. Žuvusiųjų skaičius irgi taip pat sumažėjęs, jeigu per 3 mėnesius pernai turėjom 7 žuvusiosius, šiemet 3. Nei vieno eismo įvykio Šiaulių apskrityje valstybinės reikšmės keliuose neįvyko per 3 mėnesius dėl neblaivaus vairuotojo kalties arba asmens neturinčio vairuotojo pažymėjimo. Tai manau, šitos akcijos pasitvirtina ir žmonės būna supratingesni vienas kito atžvilgiu, kultūringesni. Ketvirtį. Tikrai kelių eismo taisyklių turime surašę nemažai protokolų. Sakykime, kad žuvusių keliuose nėra, mes turime vieną žuvusį tik tai pervažoje. Tai manau, kad mes judame į priekį ir tikrai tendencingai judame ir manau, kad tie rezultatai tikrai nėra blogi. Aišku, tai prisideda ir vairuotojų, sakykime, sąmoningumas, vairuotojai kitaip elgiasi kelyje, mandagesni tampa, vienas kitiem padeda, tai ir tada ir mums yra lengviau darbuotis. Šiandiena yra saugaus eismo diena ir mes kartu su socialiniais partneriais, su Šiaulių regiono keliais vykdome priemonę. Mes šiandieną dar vykdome priemonę ir kyšys iš purvina, informuojame vairuotojus, kad neduotų, nebandytų tarti su policijos pareigūnais ir neduotų kyšių, nes tai yra, už tai yra atsakomybė. Ir šiandieną visiems primenam, kokia tai yra diena ir daliname atšvaitus, kad nevairuodami vairuotojai eitų taip pat kelyje saugiai. Aš manau, kad visos akcijos yra naudingos, vis vien atkreipiame vairuotojo dėmesį, o akciją tai šiandieną mes vykdome 2 valandas vykdysime ir informuose pareigūnus. Taip pat, žinoma, mes juos tikriname ir dokumentus tikriname ir žiūrime, kad būtų tvarkingi dokumentai, taip pat ir tikriname alkotesterio pagalbą. Gal dar kokių kitų prevencinių akcijų darote? Tai darome, žinome, kad atkreipiame ne tik vairuotojų dėmesį, bet ir pešiųjų dėmesį atkreipiame žmonių dėmesį tie, kurie atvažiuoja į kapines, kad nepaliktų transporto priemonių, neužrakintų, nepaliktų savo daiktų. Iš tiesų ir šitas prevencijas vykdome prevencijas, kad žmonės naiviai neatsiliepia į telefoną, netiduotų pinigėlių savo sutaupytų. Tai iš tiesų daug prevencinių priemonių vykdome mes ir iš tiesų tos priemonės pasiteisina, kaip matom šiandien. Kaip girdėjote, pirmas klausimas eismo dalyviam, tai kokia tai šiandien diena. Tai faktiškai, va dabar kaip girdėjom, apie 70% žmonės pasako, kad yra saugaus eismo diena. Na tai ir aišku, atitinkamai gauna ar atšvaitą, vaikai gauna knygelės saugaus eismo tema. Tai va tiesiog gemenės, va kaip matėte,
autobuso policijos pareigūnai buvo sustabdę, tai keleiviai irgi nustebė, kad iš kur čia tokie geriečiai Radviliškyje dalina atšvaitus. Na, supratingai vairuotojai ir visi eismo dalyviai su šypsena žiūri į tai. Dar šiai dienai minėsime šeštadienį, balandžio 9 dieną, Kuršėnų slidžioje trasoje. Tai dalyvaus ir universitetas, Šiaulių universitetas, ir politechnikumai, mokymo įstaigos Šiaulių apskrities. Bus sudarytos trijų asmenų komandos, tai ten irgi jie varžysis ir kelių eismo taisyklių žinojime, automobilių važiavime, su dviračiu teks pravažiuoti, na ir teks įveikti kliūtį su specialiais akiniais. Tie akiniai, na, kada žmogus susideda, tai įsivaizduoja, kad jis yra labai neblaivus. Jie kažkaip tai labai tokie nepatogus, tai vat pasižiūrėsim, kaip žmonės galės išbandyti, kaip įsidėjus tokius akinius įveikti vieną ar kitą užduotį. Tai šis darbas yra vykdomas ir matome statistinius duomenius apčiopiamus rezultatus.